Turgui, taip. Ką perkatės? Viską. Aišku. Vat kad ir ten viskas tiksta. Su mamyte apsipirkinėjai? Jie su mamu. Tada esi su mamu, aš jau noriu darželį. Darželį laukia, taip? Jo. Aišku. Taip. Kada norėt pasakyti? Dar norėjau pasakyti, kad norite su šuniku. Kas apie to? Važite šuniku. Gerai. Na ką, tada palinkėk visiems. Ate. Razonas. Ate. Iki. Iki.